Sveiki, aš Marius. Studijuoju informatiką kaip ir kadaise mano tėtis. Taigi galima sakyti, užaugau su kompiuteriu. O nemažai to, ką žinau šiandien, gavau iš interneto. Žiniatinklių naudojusiu jau labai seniai. Tačiau pastaruoju metu pastebėjau, kad internetas sparčiai keičiasi. Anksčiau buvęs vien informacinis tinklas, dabar internetas tampa vis patogesnis įrankis, kurį kiekvienas gali pritaikyti sau. Tai išskirtinė erdvė, kurioje galima dirbti, skelbti apie save bei sužinoti apie kitus. Be to, gali pats ją kurti. Tik neseniai sužinojau, kad visi šie žiniatinklio pokyčiai apibendrinami vienu terminu – Web 2. Norėčiau jums papasakoti, kuo naujasis žiniatinklis skiriasi nuo ankstesnio. Senajame žiniatinklyje Web 1 beveik kiekvienas galėdavome gauti tik pateiktą informaciją. O ją, tai yra svetainės, kurti galėjo tik specialistai, išmanantys specifinę programavimo kalbą. Šiandien atsiradus Web 2, kiekvienas šio žiniatinklio naudotojas tarsi pats tampa interneto kūrėjas. Internete jis gali pristatyti save, savo kūrybą, gauti, saugoti, skleisti informaciją ar dirbti su ja, reikšti nuomonę ir dalytis patirtimi. Taigi, jei trumpai, Web 1 buvo gana sausas, techniškas, daug žinių reikalaujantis informacijos tinklas. O Web 2 yra techniškai daug paprastesnis, tačiau suteikia gerokai daugiau laisvės kuriant ir išreiškiant save. Trumpai pristatysiu jums reikšmingiausias Web 2 ypatybės. Taigi, bene žinomiausias Web 2 kūrinys yra tinklaraščiai arba interneto dienoraščiai. Žargonu vadinami blogais. Tai lyg asmeninės svetainės, kurias gali susikurti bet kuris. Nes tai tapo itin paprasta, o be to nieko nekainuoja. Taip galima labai efektyviai pristatyti save, savo veiklą, pomėgius ir sužinoti be galo daug apie kitus. Parodysiu jums, kuo Web 2 tinklaraščiai skiriasi nuo Web 1 asmeninių svetainių. Štai taip atrodo įprasta asmeninė Web 1 svetainė. Lankytojas joje negali nieko keisti, tik peržiūrėti pateiktą informaciją. Jei jums patinka šis atlikėjas, vieną kartą bus įdomu perskaityti čia esančią informaciją. Svetainė sukurta mano minėta specifinė programavimo kalba. Tai užtruko tikrai ilgai ir kainavo nemažai. Na, o štai čia vienos Madonos gerbėjos sukurta svetainė tinklaraščių sistemoje www.blogas.lt. Šią svetainę gerbėjas sukūrė visiškai nemokamai ir greičiau nei per valandą. Be to, nebejoju, kad jums pasirodys įdomesnė, nes čia galima komentuoti įkeltas nuotraukas, skaityti gerbėjos pateiktas pikantiškas smulkmenas apie atlikėją, siūlyti savų idėjų, kaip padaryti svetainę dar įdomesnę ir taip toliau. Taigi čia vis norėsis grįžti ir pažiūrėti, ką naujo sukūrė pati autorė ir svetainės lankytojai. Na, tikiuosi supratote, kuo įdomu šiuolaikiniai tinklaraščiai. Daugiau apie juos galite sužinoti pažiūrėję mokomąjį filmuką, kurio nuorodą matote apačioje. O dabar papasakosiu apie dar vieną svarbią Web 2 naujovę. Web 1 laikais, norint, kad kokia nors informacija patektų į internetą, reikėdavo medžiagą specialiai paruošti ir suprogramuoti svetainę. Tai galėjo padaryti tikrai ne kiekvienas. O šiandien Web 2 leidžia laisvai dalytis įvairia vaizdo ir garso medžiagą. Į vaizdo įrašų svetainę YouTube galite įkelti savo filmuotos medžiagos ar sukurtų filmukų, kuriuos galės matyti visas pasaulis. Be to, jūs pats be jokių sunkumų nemokamai galite žiūrėti vaizdo medžiagą į YouTube įkeltą kitų žmonių. Visų nusprendusių, kad jų turima filmuota medžiaga gali būti įdomi ir kitiems. Pabandykite, šioje svetainėje rasite visko, nuo medžiagos mokymuisi iki pramoginių vaizdelių. Taip pat Web 2 dovanoja galimybę keistis nuotraukomis. Svetainėje Flickr galite sukurti savo nuotraukų albumą ir jį parodyti visam pasauliu, peržiūrėti kitų albumus. Juk visada šiek tiek smalsu pažiūrėti, kaip žmonės gyvena kitoje pasaulio pusėje. Dar vienas būdas rasti reikiamos informacijos, naudojant Web 2, yra vadinamosios wiki sistemos. Jų turinį taip pat kuria vartotojai. Galima rašyti naujus straipsnius, koreguoti jau esamus, pridėti savo turimos informacijos, pasidalyti patirtimi ir netgi ištaisyti kitų lankytojų padarytas klaidas. Taip parašyta ir iki šiol rašoma išsamiausia interneto enciklopedija – Wikipedia. Keletas žmonių tiesiog sukūrė sistemą, leidžiančią skelbti ir papildyti informaciją, o visą medžiagą surašė lankytojai.
Pavyzdžiui, vienas parašė, kas yra elektros lemputė, kitas sukūrė straipsnį apie jos išradėją Tomą Edisoną. O trečias kitame straipsnėje aprašė visus Edisono išradimus. Ir taip toliau. Šiandien ši enciklopedija gali atsakyti beveik į visus klausimus. Ji nuolat didėja, nes žmonės nori žinoti vis daugiau. Taigi, naudokite Web 2 internetu. Pasimkite geriausią, ką jis jums siūlo ir pritaikykite jį sau. Mokykitės, dirbkite ar pramogaukite, o kartu parodykite pasauliui save.